Andorai. Ir būnant tokiai kalnuotai valstybei, kaip galima atsisakyti šitas pramogas. Taigi, susiradau apie 15 km maršrutą. Nemažai bus įkilimo. Žiūrėsim, kaip seksis, nes pradžia kol kas nelabai sėkminga mieste keliai. Net keliose vietose tvarkami. Reikėjo daryti šiek tiek apėjimų. Tik pakalbėjau. Ir vėl kelio pasikeitimas. Ir dabar jau įeisiu į savo maršrutą. Apsirengę šiltai, nes temperatūra keli laipsnių virš nulio, bet jeigu vėjas pučia, jaučiasi šaltis. Atėjo į pradžią. Kaip atrodo kalnų masyvas ir maršrutai kokiame. Aš šitoj vietoj. Daug dar spėjau užlipėt, bet jau širdį džiaugiasi. Kokia gamta. Ramybė, nes miestas šalia. Tai kas neramina ir tuo pačiu jaudina, kad Pirėnuose yra rudųjų miškų, yra vilkų. Ypatingai viduriniai dalykai, kur Andorai yra. Tai bus įdomu, su kuo teks susipažinti. Žygiavimo lazdų neturiu, bet yra daug panašų įrankį. Visai patogu. Šiek tiek svorio permesti ant rankų. Na gerai, pirmą dalį galėjau ir atvažiuoti iki čia. Palipus reikia kirsti kelią. Ir lipsim į viršų. GoPro, kurią naudoju filmuoti, turi nemalonę savybę, esant vėsesniam orui greičiau išsikrauti. Ir tada problemos su ją filmuoti išsijunginėja. Tai aš naudosiu tokį triuką. Turiu maišelį su baterija ir turiu rankų šildytuvą. Čia yra du pakeliai, tokie kaip arbatos. Juos ištraukus, kai reaguoja su deguonim, sušyla. Aš du vienetus įdėjau į maišelį. Maišelį uždarysiu. Ir iki 10 valandų išsilaikys šią šilumą, ir baterijos bus šiltesnės. Paskui šalia laikysiu GoPro. Kamerą laikysiu šalia, tai irgi kažkiek sušils. Ir pagrindinė taisyklė - nepaliekam šiukšlių. Išėjom į kažkokią pievą. Kažkokia tvirta teritorija. Oranžiukas ir kažkaip pavisinė. Turbūt kamerų nesimato, bet krantas snaigės. Slėnių vaizdai. Snieguotus viršūnės. Ten apie 2,5 km aukštis.
Šiuo metu turbūt ne pats šlapiausias metų laikas. Čia šiukšlių prisinešė vandens. Vanduo net akmenų nesėmė. Stoja vanduo. Net tiltelio nereikia. Kaip gali nesidžiaugti. Jokių problemų. Jokio triukšmo. Nenatūralus grožis. Ir kryžkelė. Man atrodo geriausiam. Ir pažiūrim. Bet įtariu kairėn. Jeigu čia yra tokia. Mūsų kryptis yra Repūžiai de Prašvinė. Apie pusvalandį einu be jokių kelio ženklų. Ir vat yra manęs. Nenukrypam nuo tiesos. Kylam. Jau snaigės matos ryškesnės, turėtų būti ekrane. Lėtai leidžiasi. Ir šiaip matos kalnų viršūnės apėjusius debesim. Čia per medžius dabar nesimato, bet migla tokia. O buvau sustojęs šiek tiek užkasti. Tai nors jeigu einant nelabai jaučiasi šaltis, tai sustojus pasidarė visą. Net ir tarp medžių, kur vėjo nėra. Jaučiasi, kad kylam. Jau turbūt apie 1600 metrų aukštės. Apie 2000 metrų aukštėje bus ir sniego. Pirmas sniegas yra ant žemės. Nedaug, bet yra. Visa trasa yra apie 20 laipsnių pakilimas. Ir tolygiai kyla. Tai labai smagus kardio kojoms ir širdžiai. Išėjom į vaizdą. Va taip va. Viršui sninga. Apačioje mieste tai tik tai kelios snaigės nukrenta, o čia jau matosi. Gražu. Reikia matau rodiklę. Net ne vieną. Tai turbūt gerai judam. Esam 1622 metrų aukštyje. Ir judam į Prat Premier. Atrodo,
noris kiekvieną sekundę. Už kiekvieną posūkį noris stoti ir žvalgytis. O, ir matosi debesuota viršūnė. Štai. Čia uždaryta. Patikrinti. Iš čia. Supratau. Ar čia. Namuką tiesiai. Man čia jisai atsidaro. Tas namelyje gyvena. Tai gal atskirta teritorija nuo gyvūno. Tai gali būti. Gal čia yra lokių, meškų. Okay, manau, tai sužinosim. Panašu, kad sniego tikrai bus. Ne dar daugiau. Jokio vandens netrūksta. Žiai 138. Gražu. Taigi planas buvo apeiti maršrutą, kurį susiradau. Bet jis gali keistis, jeigu bus sudėtinga situacija su sniegu. Vėl mano lazda. Pamiršau lazdą. Reikia grįžti. Antrą kartą jau. Taip, gerai, kad ne taip toli, bet skaitmenukas susidarė. Ir vėl. Įdomu, kokie gyvūnai čia šitos reikalus atlieka. Panašu, kad kažko yra. Ten pasistojimas
pailsėti ir nepamiršti apsižvalgyti, kas už nugaras, ne tik kas priekyje. Kol kas jokių gyvūnų nesutikau. Gal viršui laukia. Šiaip suspaudžiama, bet nuo pasikeitusi slėgė ir buteliukas išsipūtė. Dabar atsigėriau. Išėjo orą. Kas žino, kokius meškos daro. Nes jų vis daugėja. Taigi, bus update'as. Jau aš einu link 2000 metrų aukščio. Sniegas prasidėjo apie 1800, bet nėra tiek daug, kad trukdytų lipti. Tai kol saugu lipu į viršą. O čia kažkiek matosi aukštis, kokie mes ten apačioj miestas matosi. O čia kalnas debesyse. Pas mane šiek tiek skaidriau atrodo. Ir saulė matosi. Šiaip tai nėra labai šalta, nebent vėjas stipresnis papučia. Bet kaip dabar visai galima eiti. Jau, kadangi apie 2000 metrų aukščio esu, tai jaučiasi širdis jaučiau šiek tiek pasikeitęs slėgį. Jeigu biškį greičiau paeiniau, patankėjo kvėpavimas. Ne pirmas kartas. Šiaip pasiilgstu tą jausmą. Biškį greičiau pravarinėti kraują. Gerai yra. Vėl vaizdai. Gražu. Prisnigė ir atspėk dabar, kuriuo keliu. Spėčiau šitas. Ir vėl
tipo, čia sudžiūvė visai. Gal atsilaiko kiek? Tais keliais neša kokius krovinius. Sunku patikėti. Šiaip nemeluosiu, stebiu aplinką, žvalgausi, gal pamatysiu kokį gyvūną. Sniego nedaug, galėčiau ant sniego pėdų ieškoti. Matau tašką, reiškia gerai einu. Geltoną tašką. Čia atsiranda vėjas. Vis mažiau mane pridengia kiti kalnai. Spėčiau čia. Jokio. Kažkur čia jokio kelio nesimato per sniegą. Ir aš pirmas šiandien, kuris praminu. Iškelia, kaip visada gyvenime. Ten protingiams, čia gražiems.
Šiek tiek angliarūgštės užsinorėjau. Matyti vartai ir matytas geltonas taškas. Taip, tai tie vartai panašu, kad žymi matyt kažkokią teritoriją. Mes tiesiog einam savais keliais. Vartai užsidarė. Sniego padaugėjo, dabar gal porą centimetrų yra. Storio šiek tiek vėsiau, dar vienas geltonas taškas ant akmens. Saulės daugiau rodosi. Ir kažkur apie 2100 metrų aukštėse. Tai o mano taškas, kurį noriu pasiekti, nežinau, ten bus finišo taškas, yra 2150, man atrodo. Žemiau nei 2300. Tai ką, porą šimtų metrų į viršų ir viskas. Mažiau nei kilometrą paeit reikia. Jaučiuosi visai gerai. Kvėpavimas stengiuosi laikyti tolygų. Žingsnius daryti tolygius, kad širdį pratinti. Kalbėt galiu. Na ir pirmas kažkieno pėdas, bet nepanašu. Nei meškos, nei vilko. Ko gero šerno bus, nes čia irgi yra šeimom vaikšto. Bet spėčiau, čia bus šerno pėdas. Bet ne mano kryptim nuėjo, tai iš tos pusės tenai. Bet nesu vienas. Smagu. Vaizdas už nugaras. Taip, iki viršaus vis mažiau. Dabar tikrai esu 2100 metrų aukštyje. Įdomus jausmas pamačius pėdas kažkur va. Toli nuo civilizacijos. Bet nieko, keliaujam toliau, nedaug liko. Visur balta, vėsa. Bet žiūrėkit, ką radau. Aš vietoj. Jau sniego, sakyčiau, iki kulniuko kažkada. Vietomis. Ne visur, bet vietomis. Pėdų mačiau ir daugiau. Bandau save įtikinti, kad ten šerna. Nors labai tartinas kai kur. Bet biškis slidu. Čia upelis po apačia. Bet taip, kai eini per sniegą ir nematai, kas apačioj. Pasakyti. Oho. Tai gamta. Tai gamta. Sveiki atvykę į Refugee Depart Premier. Čia sniego nėra. Įdomu dėl ko. Ką iki Andoros rodo 3 valandas.
Tai vaizdai. Čia tai vaizdai. Dėl šito aš čia. Net ir žinant, kad galima sutikti gyvūną. Pailsėsiu eisiu atgal. Dar pareiti bus apie 3 valandas turbūt. Tai ja, pasidžiaugsiu šiek tiek. O, tai tik galvoju, rašo pavadinimą ar nerašo. Refugee de Pride Premier. Aukštis 2235, tai beveik aš atspėjau. Šiaip pastatas gražiai padarytas. Tokie kambariukai. Čia va. 6 mėgamas vietos, staliukas. Net ir žemėlapis yra ant sienos. Galima pasišildyti. Vėl pradiniam taške. Visas rodiklės. Nors iš čia net nėra tas, kur aš ėjau. Ir įrankis, kuris man pasitarnavo. Reiks čia gal. Gal kažkam prireiks kitam. Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna move my feet, wanna drink my wine. Wanna move my feet.